Sveiki, mėlyjeji, čia TV3.lt laida Žmonės kalba, šį kartą ją vedu aš, Renata Šakalytė. Na, o šiandien mes, žinokit, keliausim labai labai toli nuo Lietuvos, tiesiai į Pietų Korėją, į Seulą, kur gyvena lietuvė, rinkodaros specialistė Irma Balbieriūtė Safina. Labas, Irma. Labas, Renata. Malonu tave matyti tiesiai iš Seulo. Na, tai kaip jūs ten gyvenate? Ar irgi taip karšta kaip ir Lietuvoj? Labai karšta, labai karšta tikrai. Aha. Kiek tų laipsnių? Žinok, apie 27-30 irgi ir toks, man atrodo, žinok, tiek nors tu sakai, mes labai toli esam, bet labai jau tas oro temperatūra panaši tiek Lietuvoje, tiek Pietų Korėjoje. Na, bent jau temperatūra, ar ne, nes iš tikrųjų laiko skirtumas taip pas mus yra labai čia didžiulis, nes šiuo metu kiek pas tave rodo? Mes gyvename 6 valandomis į priekį, va, taip pasakysiu. Tai žodžiu, pas mus dar va dabar popietė, o pas tave jau vakaras visiškas tuo. Jau vakarėja, taip. Ir Mute, tai dabar papasakok, kiek jau tu laiko gyveni Pietų Korėjoje ir kokie vėjai tave ten nunešė? Pietų Korėjoje jau dabar greitai bus 2 metai. Nunešė tai meilė, bet meilė tai tiesiog mano vyras, jisai lietuvis ir jis gavo darbą Pietų Korėją, tad mes atvykome čia, aš tiesiog kaip žmona, šalia savo vyro ir vat apsigyvenom Seule. Ir kaip tas gyvenimas dabar pasako, kaip tau sekėsi ten įsikurti ir kaip sekėsi adaptuotis? Žinai, vat tiesiog pirmas dalykas, kai mes atvažiavom į Pietų Korėją, man Pietų Korėja tokia pirmoji, žinai, mintis buvo, kad jinai yra labai tokia minkšta, graži, rožinė, bet jinai turi ir spiglių. Vienas iš pirmų dalykų, kai jeigu, Renata, tu nori savo socialinį medijoje turėti pačias gražiausias nuotraukas, tau reikia atvykti į Pietų Korėją. Korėjiečiai, tai yra, ta prasme, jie visas kavines, jie čia yra, jie viską sugeba padaryti tokia, kad yra tai fantastiškai gražu. Tai žodžiu, Korėja ta turi tokį nuostabų, kaip pasakyti, kavinėse, pavyzdžiui, desertai, ar ne? Jeigu tu ateini valgyti deserto, ten niekam nėra svarbus skonis. Svarbiausia, kaip tas desertas atrodo ir kad jį nufotografuoti socialiniai medijai. Žodžiu, ta Korėja, jinai tokia labai mėgstinti tą socialinę mediją. Jie tokie pamišę dėl tų socialinių tinklų, ar ne, ir viso to gyvenimo, kuris yra internete. Žinai, dėl to ir dėl apskritai, net pasakyčiau, grožio. Šiaip, kai aš atvykau į Korėją, mano socialiniai medijai mane užbombardavo plastinės chirurgijos reklamos. Ir čia, pavyzdžiui, jeigu mergaitė yra 16 metų, tėvai jai dovanoja plastinės chirurgijos kažkokį, pavyzdžiui, nosies tvarkymą, smakro tvarkymą. Pietų Korėjai akis turi būti tokios, nosis tik tokia, smakras tik tai toks, netgi ir svoris turi būti, net nesvarbu, kokio tu esi ūgio, ten 2 metrai ar mažesnė, 50 kg ar ten 48 yra tas tavo svoris, kurio reikia. Žodžiu, pas juos yra taip labai viskas standartizuotai. Aš šiandien papasakosiu, man pačiai teko lankytis, aš norėjau tiesiog veido valymo, pasireikė jokių plastinių chirurgijų. Ir prieš tai manęs prašo, sako, atsiųskit mums savo nuotrauką, kaip jūs atrodot. Nu, kaip aš tiesiog čiukšnusiu, fotografavau ir nusinčiau. Renata, žodžiu, kaip aš čia gyvenu su to savo veidu baisiu, aš nežinau, žinok. Ta prasme, čia botokso, čia šiek tiek, čia smakras, nes vienas dalykas pas jos labai tas smakras toks varydė turi būti, žodžiu, man jie tiek visko prisakė, kad aš jau žinok vos ne, nu, kaip moteris, vos neverkt galvoju, nu, tai ką aš čia dabar baidyklę turiu su viena. O tu norėjai tiesiog tik pasivalyti veidą, ne? Taip. Šiaip beje, aš paskui, aš jiem paaiškinau, kad sakau, ačiū labai, bet aš tikrai tik tai veidą valysiuosi. Irgi įdomi tokia patirtis nuėjus, sakykime, kaip mes esame įpratę, mes nueiname pas kažkokią specialistę, dažniausiai vis tiek tai būna kosmetologo kabinetas, ramu, atsiguliu, rami muzika. Nu, sakykime, toks yra vaizdas Lietuvoje. Aš nuvykau ten. Žodžiu, tai buvo klinika per tas grožio centras, nežinau, 3 ar 5 aukštai. Kiekvienas aukštas, jisai, kas mane labai nustebino, jis yra atviras. Tai nėra kabinetai,
ir visi guli ant tų lovų, ir tos specialistės tvarko ten tos žmonės. Tokia, supranti, žinai, kaip ligoninė, ne ligoninė, bet žodžiu, tai yra toks, nu, nežinau, kaip gamyklai, taip viens, du, eini, eini ir ten valo, valo, valo. Tai vat tie tokie, kaip pasakyti, tas jų, jie tikrai, jie labai daug investuoja savo grožiams, tas yra labai svarbu. Kodėl jie taip siekia to grožio, to tobulumo ar to standartizuoto, sakykim, grožio? Žinai, aš pasakyčiau, aš tiesiog tai matau kaip kultūros dalį, aš negaliu pasakyti, vat, kodėl jiem taip pat būtent, tiesiog tai yra pas juos kultūroje, kad tas grožio to reikia ir gal čia tokia irgi iš tų dygliukų dalis tokia, žodžiu, čia buvo labai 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 senai, ne tiek senai, gal varsime, prieš kokius 5-6 metus paskeltas netgi Seulo savivaldybės puslapyje, straipsnis apie tai, kad moteris turi būti gražios, maždaug jūs domėkitės daugiau ne mokslų, o grožių, o vyrai, vat, jūs turite išlaikyti moteris, jums mokslas yra svarbiau. Bet čia sakau, čia tokia, aš negaliu taip tiesiai atsakyti, aš tai matau tiesiog kaip kultūros dalį, kurioje tas grožis yra labai svarbus. Ar tau pavyko, ta prasme, pačiai, na, neįsivaryti kokio nors psichologinio komplekso dėl to, kad tu atrodai kitaip, dėl to, kad tu nesieki tų pačių dalykų, nejauti, ta prasme, to tokio spaudimo iš aplinkos? Ar lengva gyventi, kai visi siekia to tobulo įvaizdžio? Mes su vyru diskutavom tą temą ir iš tikrųjų, žinai, aš tau pasakysiu taip. Kadangi jau man nebėra... Na, jau, kaip sakyti, 35 plus ir tu esi subrendęs kaip žmogus. Aš, sakykim, pavyzdžiui, tikrai atsilaikiau ir prieš, nes čia Korėjoje labai svarbu ir kad Gucci rankinukas būtų, žodžiu, ir ten Chanel kažkas, tai, nu, tai yra svarbus dalykai, ar ne? Bet tiesiog, kai tu esi subrendęs, tu suvoki visą situaciją ir tu kažkaip kitaip į tą žiūri, tiek į tą grožį, tiek į, tu turi savo vertybės, ar ne? Bet aš manau, kad jaunam žmogui atvykusiam, kuris dar nėra gal tiek susiformavęs, sakykime, pavyzdžiui, nežinau, studentų, bet kiek teko bendrauti tos mainų programos, tai aš kartais matau, kad mergaitės jos tampa ta tokia korejietiška banga ir nori būti va, tos tokios korejietės gražios lėlytės. Tikrai tas yra. O kiti dalykai, dar va, kalbant apie tą, dabar turbūt gal pradėkim nuo rožinio to dalyko, o paskui dar pakalbėsim ir apie daugiau spigliukų. Tai tie rožiniai momentai, kokius tu galbūt išskirtum? Aš šiaip labai, jeigu norėčiau, nežinau, bet jeigu žiūrėsiu tą laidą studentai ar jaunesni tiesiog žmonės ir jeigu jie nori atvažiuoti į Korėją, tai aš labai tikrai kvieščiau tai padaryti, nes man taip pat teko galimybę, nes jeigu tu turi čia ilgą laikę vizą ir jeigu, pavyzdžiui, tu nori mokytis, tu gali gauti, ta prasme, aš, pavyzdžiui, korejiečių kalbos kursus lankiau nemokamai, nes man viską finansavo vyriausybė Korejos. Jie suteikė labai daug galimybių keliauti ir viską apmoka. Viešbutis, maistas, transportas, gidai. Žodžiu, Korėja šiaip jie yra suinteresuoti tuo, kad žmonės, ypač jaunimas, jie pažintų Korejos kultūrą. Nes, sakykime, aš buvau atrinkta į programą, kurią sudarė mes buvome 25 užsieniečiai. Mus pasikvietė, atrinko ir sako, okei, tai dabar vat pažinkit tą mūsų kultūrą. Ir mes 25 užsieniečiai, mums buvo sudarytos visos programos, kur mes keliausim, ką mes ragausim, ką mes darysim. Žodžiu, ir su kardais aš ten mušiausi ir valgėm, ir jų tautinius kostiumus buvom užsidėję. Žodžiu, labai labai tikrai yra nuostabi patirtis. Jeigu mėgstate kalnus, Korėja yra jums. 80 kokių net procentų Korėjos yra kalnai. Tai jeigu norit gamtos, grožio, prašom į Korėją, tikrai nuostabu, aš irgi kiek galėjau, aš labai mėgstu žygius į kalnus, tai tikrai kopėm, ėjom, labai gražu. Žodžiu, yra Korėja, aš netgi pasakyčiau taip, tai yra susitinka tokia čia tarsi kažkas seno ir kažkas naujo. Labai tokia įdomi šalis pažinti. Ir šitoj šaly, jeigu atvyksit, irgi labai įdomu paieškoti, nes iš tikrųjų mes atrodo tokios tolimo šalis esam Lietuva ir Korėja. Bet iš tikrųjų, vat, kai pradedi bendrauti, atrandi kažkokių tų panašumų.
Ir tai yra tikrai labai tas sužavė. Tas sužavė, tikrai Renata sužavė. Irma, kadangi užsiminėjai apie maistą ir dar prieš tai buvai minėjusi, kad labai svarbu, jog gražiai jisai atrodytų, nebūtinai būtų skanus, kas man yra turbūt nesuvokiama, nes man pirmiausia yra skonis, o tada nesvarbu, kaip ten kas atrodo. Tai papasako, kuogi tas korejiečių maistas yra išskirtinis ir ką tu atradai. Aš esu skaičiusi pas tave vieną postą tavo socialiniuose tinkluose, kad tau tenais teko, na nežinau, laimė paragauti bulvių ledų, kas čia per dalykas. Žinai, aš tau pasakysiu taip, Korėjoje jie visą laiką stengiasi kažkom nustebinti, tai čia bulvių ledai toks tiesiog buvo vienas iš, žinai, tokių paprastų dalykų, bet iš tikrųjų, tai jeigu šiaip kalbėti apie patį korėjiečių maistą, aišku, aš gal tokia nesu labai didelė korėjietiško maisto, jeigu tai prisipažinsiu atvirai, mėgėja. Bet iš tiesų mėsa ir kimči. Tai yra kimči, tai yra čia, kaip čia rauginti kopūstai. Taip labai paprastai taip pasakysiu. O šiaip pats maistas, jeigu atvyksite į Korėją, vėlgi jį būtina paragauti ir būtina eiti ne ten, kur eina turistai, o ten, kur eina vietiniai. Ir nebijoti, ir žodžiu, eksperimentuoti, bandyti, nes tikrai maisto įvairovė yra didelė, bet aš manau, kažkaip aš tikiu, kad lietuviams jisai turėtų visai patikti. Bet iš tų bulvių, vat, pavyzdžiui, pagaminti ledus, tai lietuviams nešovė, nors yra visiški bulvių mylėtojai, ar ne? O štai korejiečiams teisybė. Šovė. O koks tas skonis, sakyt, bulvių ledų? Žinai, aš taip netgi pasakyčiau, nes tam... gal netgi kažkiek priminė bulvytės free ir pieno kokteilio mišinį. O kokį dar išskirtum patiekalą, kuris tau palikęs, na nežinau, nuostabą? Ar korėjiečiai, pavyzdžiui, irgi linkia valgyti, kaip ir kinai, įvairius judančius gyvius, ar tai pas juos yra populiaru, na, ten visokiausi kepinti skorpioniukai ar kažkokie kiti tokie egzotiškesni mūsų skrandžiams dalykai? Jie gyvus aštunkojus mažus valgo. Bet jeigu atvirai, dažnai tai yra pavojinga valgyti, nes tu gali ten, kaip sakyti, ir baigtis blogai. Taip, taip. Mano draugas, tai vienas čia gyvenantis amerikietis, jis labai maistu domisi, ar ne? Tai jisai tai padarė, tai yra tiesiog tu paėmė ant pagaliuko, užsivinioji tą aštunkojus, ten juda, juda, juda. Ir žodžiu, tai ir tu jį nuryji. Tai čia tokie, kaip sakyt, jeigu atvirai aš tiek drąsi nesu, tai aš nedariau to. Irma, šiuo metu tavo gyvenimas yra ypatingas dar ir tuo, kad tu po širdimi nešioji kūdikį, su kuo tave tikrai labai labai nuoširdžiai sveikinu. Ir tiesiog norėjau pasiteirauti, ar tas vaikelis gims Pietų Korėjoje ir kaip tu tam ruošiesi? Oi, šiaip, jeigu atvirai, gimdymas Pietų Korėjoje, tai toks irgi labai įdomi patirtis pati. Jisai gims taip, vaikelis, jisai jau kitą savaitę jau turėtų kažkada tai būti su mumis. Jau čia labai greitai, taip. O, nuostabu. Tai dabar šiek tiek papasakosiu irgi tokį įdomų nutikimą. Žodžiu, kai kažkaip tai pradėjau lauktis, pačioj pradžioj, įvyko toks labai, kaip pasakyti, sujudimas Seule. Seulo vyriausybės, savivaldybės puslapyje žmonės atrado straipsnį, kuris jau ten kabojo kelerius metus. Ir tai buvo oficialus net ne straipsnis, tai buvo rekomendacijos besilaukiančio moterim. Ir dabar, Renata, laikykis, apie kokias mes rekomendacijas besilaukiančio moterim galime kalbėti Pietų Korėjoje. Žodžiu, tai viena iš oficialių rekomendacijų, kurios rebėje buvo patvirtintos akušerių ginekologų draugijos ar kažkokio žodžiu, kad tai nebuvo tiesiog, žinai, kažkas parašęs traipsniuką. Tai yra tokios oficialios rekomendacijos. Žodžiu, jeigu moteris laukėsi, jinai prieš išvažiuodama į ligoninę turi pasirūpinti maistų vyrui. Tai reiškia, jinai turi prigaminti tiek patiekalų vyrui,
jos padėti į šaldytuvą, kad kol jos nebus, kol jinai bus ligoninėje, kad jos vyras, neduok Dieve, neišalktų. Kitas šita, dar vienas iš tokių irgi rekomendacijų. Nu, žinai, kaip pagimdai tą vaiką, taigi tie plaukai irgi ne visą laiką turi laiko galvą išsiplauti, ar ne? Tai žodžiu, tam, kad tu gražiau atrodytum, reikia kokio kaspino, kaip čia, lankelio ant galvos, kad tavo plaukai būtų gerai atrodytų. Taip pat, nėštumo pradžioje nereikėtų nevengti tvarkyti namus, nes kai tvarkysi namus, tu būsi fiziškai aktyvi ir daug svorio nepriaugsi, kaip sakant, grožis. Ir dar vienas mane pritrenkęs buvo, reikia pasikabinti gražią suknelę, jau čia kai grįžti iš gimdymo namų, reikia pasikabinti gražią suknelę ir tada, žodžiu, tai bus tau motivacija, kiek galima greičiau, kad tu suplonėtum ir galėtum ją įlysti vėl. Wow. Taip, aš žinau, aš man tai buvo, kadangi kilo didelis ažiotažas dėl to, nes, ta prasme, tai yra toks, žinai, tai yra oficialus, tai nėra straipsnis kažkoks, tai yra tiesiog toks oficialus, žinai, savivaldybės puslapyje paskelbtas dalykas. Ten pradėjo tikrai ir tarptautiniai puslapiai rašyti apie tai, žinai, ir baigėsi, aišku, viskas tuo, kad išėmė. Bet tai buvo mano nėštumo pradžia ir mano po to visi draugai juokėsi. Na, ir man tai ar jau padarei savo vyrui, ten tas 5 patiekalus ar 6, ar kiek ten reikės tau jų pridaryti, žinai, kol grįši iš ligoninės. O šiaip, apie nėštumą patį šnekant. Čia yra labai didelis skirtumas nuo Lietuvos. Jeigu mes Lietuvoje, aišku, aš dabar irgi skaičiau, kad moteris labai irgi reikalauja, sako, mes norim, kad čia būtų tas cezaris leistas ir taip toliau. Korėjoje, aš oficialios statistikos nežinau, bet realiai, nežinau, man toks jausmas 90% korėjiečių moterų turi cezarį. Ir kas yra įdomiausia, kodėl jos turi cezarį? Tai nėra tiesiog šiaip dalykas. Pavyzdžiui, yra ilgasis savaitgalis. Jie čia labai užimti žmonės, jie daug dirba, čia irgi toks akcentas, gal kurio nebūsiu paminėjęs, bet tai jeigu yra, pavyzdžiui, ilgasis savaitgalis, tai jie susiplanuoja cezarį prieš ilgąjį savaitgalį, kad paskui ten tėvelis galėtų ilgiau pabūti su vaiku ir paskui eiti į darbą. Taip pat gali būti, kad kitą kartą tiesiog jiem būrėja pasako, kad tavo vaikui reikėtų gimti tada ir tada. Netgi būrėjos čia parenka vaikam vardus. O kalbant konkrečiai apie tave, Irma, tai aš kaip suprantu, tu dar nepagaminai savo vyrui 5 patiekalų ir greičiausiai norėsi, kad jisai dalyvautų gimdyme, ar tai yra įmanoma? Šiaip Korėjoje šiuo metu tikrai dėl va čia pastaroji savaitė, labai mes turime vėl koronos didelius skaičius, bet taip, ten, kur aš gimdysiu, ten vyras, kadangi vėlgi Korėje galėtų gimdyti universitetiniai ligoniniai, tokioj nedideliai ligoniniai, arba, sakykime, taip, gimdymo namuose, privačiuose gimdymo namuose, mes gimdysim privačiuose gimdymo namuose, ten, taip, ten yra, jie yra nedideli, ten palatos tik tai 3, ir taip vyrui bus leidžiama ten dalyvauti ir, žodžiu, tai bus, aš taip jau atvirai pasakysiu, tai bus labiau gal ta tokia lietuviška patirtis pas mus, negu ta korėjietiška. Tai ar tu toliau planuoji gyventi Pietų Korėjoje ir Seule, ar visgi jau svarstot, kad kažkada galbūt grįšit į Lietuvą, o gal net kelsitės į kitą šalį? Ar norėtum ten likti su visam? Ui, ne. Ne. Su vyru pakalbam, tai greičiausiai, kaip vaikutis gims, po 3 mėnesių jau Renato pasimatysim Lietuvoj. O, ir jau grįšit su visam. Žinok, jeigu atvirai nežinau, žiūrėsim, kaip nuo darbų viskas priklausys, bet šiaip jo, toks noras yra grįžti į Lietuvą. Ir pati sakė, kad lankėjai ir korėjiečių kalbos kursus, tai dabar pabaigai, Irma, atsisveikink su žmonės kalba žiūrovais, pavyzdžiui, korėjietiškai ir ką nors palinkėk. Oi, Renata, ne. Aš pabaigai pasakysiu taip, aš lankiau kursus, aš nuėjau į parduotuvę ir pabandžiau nusipirkti braškį. Kai paprašiau braškį, man sako, tu paprikos nori. Tai dėl to aš bijau, aš tikrai bijau, aš bijau. Na, bent jau viso gero, kaip būtų korėjiečiškai. Anjong igyesėjo. Kamsanida, tai yra ačiū labai, ir tada anjong igyesėjo. Viso gero. Viso gero, tikrai, aš niekada neatkartočiau šitos frazės, bet, na, aišku, gal kada nors gyvenime aplankysiu Pietų Korėją ir iš tikrųjų šiandien tu
Tikrai pabuvai to šalies ambasadorė, čia mūsų žmonės kalba laidoje ir ačiū tau labai, dabar palinkėsiu sėkmingo gimdymo, sėkmingo vaikelio atėjimo ir turbūt tą suknelę ten nekabi paruošta, kur tau reikia ją tilpti po gimdymo. Ir tada lauksim tavęs Lietuvoje ir gražios kelionės namo. Ačiū tau Irma labai. Ačiū Renato, šiltą pokalbį. Iki. Iki. Ačiū visiems, kurie žiūrėjot, štai bent tokiu būdu mes pabuvojom truputį Pietų Korėjoje, Seule ir prisilietėm prie tos šalies gyvenimo ir kultūros, tikiuosi jums buvo įdomu ir patiko, na, o mes jūs susitiksim kitose laidose. Ate.